Tavo nuomonė apie cheat meal? Kartą per savaitę galima, dažniau tikrai nereikėtų, jeigu siekiam turėti gerą ryškų kūną. Priklausomai tas cheat mealas geriau rinktis riebesnį maistą negu saldesnį. Prieš ar po sporto? Geriau po sporto, bet kokiu atveju, kad susigražinti tas medžiagas, ką sudeginom ir užkaupti, kad paprogresuotų raumenukas, kaip ir pagrindas. Cheat meal ar cheat day? Cheat meal. Cheat day, cheat day labai jau sunku organizmas, jeigu mes laikomės normaliai mitybos plano ilgesnį laiką, mūsų fermentacija ar taip jinai jau paplogėjusi į tos produktus bus, automatiškai užkimšinėsim žarnyną, labai didelis kiekis druskų, ko nesam pripratę, sunku organizmui, lėtėja vėl medžiagų apykaita, vėl žarnynas turės ilgesnį laiką valytis ir vėl ilgesnis laiko tarpas bus, kad vėl grįžti į tą būseną, prieš kurią buvom iki cheat day.